Vakar pasirodžius prastiems JAV mažmeninių pardavimų rezultatams, šiandien Azijos ir Europos rinkos pasuko žemyn. Šveicarijos banko UBS akcijų kursas krito pranešus apie pirmo ketvirčio nuostolius bei darbuotojų skaičiaus mažinimą iki 11%. Kalnakasybos kompanijų kursus tempė žinia, kad kompanijos Rio Tinto per pirmus 3 šių metų mėnesius gamybos apimtys sumažėjo 6%. Pabaltijos akcijų rinkose buvo jaučiamas prastos nuotaikos iš užsienio. Vos kelios likvidesnės pozicijos skaičiavo didesnės apyvartas. Vilniaus vertybinių popierių biržos indeksas krito 1,75%. Investuotojų dėmesio centre išliko pagrindinės 4 pozicijos. TEO LT, Šiaulių bankas ir Ūkio bankas kritęs virš 2% bei Lifosa, kuri kainos augimą primažino iki 25,30 centų. Jau po prekybos paaiškėjo, kad per pirmą ketvirtį bendrovė patyrė beveik 12 milijonų litų nuostolių. Sumažėjusi diamonio fosfato kaina pasaulio rinkose paveikė ir šios kompanijos rezultatus, kuriuos jau ryti vertins rinkos dalyviai. Iš viso šiandien biržo akcijų perleista už 1,4 milijono litų. Kaimyninės Latvijos vertybinių popierių biržos indeksas krito 49,1%. Net 6 pozicijos susilaukė didesnio dėmesio, tai yra apyvartos siekia virš 1,000 latų, kas labai retas reiškinys šioje biržoje. Bendra biržos apyvarta viršė 11,000 latų. Talino vertybinių popierių biržos indeksas ūgtelėjo 0,39%. Tam įtakos turėjo virš 3% kilusi Tallinn Group kaina. Be to, keli tiesioginiai sandoriai apyvarta šioje pozicijoje išaugino beveik iki 760 tūkstančių eurų. Antroje vietoje pagal aktyvumą liko Esti Telekom, kurios kaina vos 1 centų šoko aukštyn. Na, o bendras kritusių ir kilusių pozicijų santykis buvo 6:6. Šiandieną naujienų tiek, viso geriausio.